torna vincitor. Pasaulio iškilėjų kūrėjai į amžinę ryškius pėdsakus į dabartį. Nuo pop muzikos megažvaigždžių iki klasikos virtuozų. Laidoje skambantys pasaulį su Nomeda Kazlaus. Laidos komanda mobilizuojasi sinergijai ir inovacijoms, pertikdama amžinasias vertybės. Ir džiaugiasi savo žanro kategorijos skinamais laurais, bet ant jų neužmiega. Išmintingi, intriguojami pokalbiai nuo rugsėjo 4 dienos per LRT+.